savo. Jinai savo valią išreiškia, atiduoda jos pasąmonę, susirenka visus savo langus ir nežino tas iš šiandien. Mes nežinomės irgi trys. Taip. Labai gerai. Gerai, dabar kas dedasi su nosim, Alina? Žaizdelės šnervėse. Sako, kai atsiguli, nosis užsikimša. Kai stovi, viskas ok. O sako, gal čia tie nano kirminai prilindo nuo kaukio ar oro, kur barsto. Reikia juos neutralizuoti. Žiūrim, kas ten. Ne, yra. Kažkaip liktai gulimoje pozicijoje kažkaip lik atrodo kažkokius, žinai, va, su tokiu šepečiais ateitų ir reptai ten pakarpio apštytos nosis, grinai. Nes atrodo. Kam įkrečiai tokia, žinai, su tuo tokiu žvitriniu tokiu. Nu, ne, žinok, ne, ne, čia aš nebegaliu, žinok, jūs su jais aš jau nebegaliu, man kantrybės nebėjau su latinu. Ne, kažkaip jie, ta nosis glyvinė kažkaip, ne, ant to šepečių kažkaip ištraukė, kažkaip įdomiai. Ir ką jie čia darosi? Atgrinai, beveik kiekvieną naktį ateina pas jie. Aha, gerai, stabdyta. Na, būtent susiję su oru kažką. Su oru? Va, su tais jiem trailais oro, ne, su... Kažkaip jie kiek čia, gal net visoje Airėje, taip net, tiesiog toj zonai. Kažkaip, gerai, ką jie kapsto tą glyvinę, kur jie deda jos glyvinę? Kažkaip matuoja parametrus, ne, kaip tas visas... Ai, kiek jie prisikvėpavo. Vienus volatino... Ir netrodo, tas brūžinimas su to šepečiu kažkokį kamštį, kaip tai padaryti. Nu, grinai, toks kietas čia žvitrinis. Grinai, kaip picos tą forno, žinai. Aha. Kepimo tą. Taip, tokie geležiniai. Nu, grinai, kaminkrečių tie šepečiai. Šakės. Tada surenka visas molekulės ir jos tyrė, ar kiek jinai jų prikvėpavo, neprikvėpavo iš tų chemtreilio, ne? Nes jeigu su tokiu, kas... va, kaip ausų krapštukų, jeigu pakasis tą nosį pakrapšis, nu, ten nieks neprisikabins, jame reikia tiesiog grinai nuo tų senelių nutraukti. Grandi. Gerai, taip, dabar, kaip gimdoje grandu, taip ir va čia šito nosis. Mes užgydom jos visą glyvinę nosis, gerai, užgydom glyvinę nosis. Taip. Patepom tenai su visokiais tepaliukais, supranti, kad jie sugytų dabar, kad jinai nurimtų tą visą glyvinę, ištraukiam bet kokius tuos, dabar panaikinam ją iš vaizdo, iš jos failo. Algoritmus dar ištraukiam. Algoritmus ištraukiam, kad sugytų tos žaizdelės visos. Nes kažkoks kaip siūlas lykės, toksai... Va. Nenukaukit, bet toksai grinai iki pat sinusų įkištas toksai kaip grinai skabaliuojantis toksai tas žvitrinės kažkoks kaip žilka kokia. Aha, išsimeta gerai. Susigydo tą visą ertmę, žinai, nosės ertmę visą susigydo. Su tepaliukais pasitepa, bet pažiūri, maliniukas dažnai, nes man labai senai buvo, kai buvo malandį, man irgi, žinok, tokių šašiukų net prisikaupdavo į nosį, kur dabar niekada daugiau tie šašiukai nebesikaupė. Nes tavo nuo oro, sausos oras sakau. Kažkoks, ne? Va, sakau, nu bet tai Airija neturėtų reikia... būti, jeigu ten jūra yra. Nu vis tiek kas reikia kažkaip pasitepti tokiais aliejais, ne, nosis. Specialiai glėviniai. Taip. Kad būtų specialiai. Nes išsausėja namuose, gal irgi dar plus, kad tai sausa. Nes kai atsiguli vėl kitai tos ertmės, žinai, kažkaip tie klapanai kažkaip atsidaro. Vien žodžiu, tos reptus. Pažiūrėk dabar, tie reptai tik jai nusigrando, ar visiems šeimos nariam? Atrodo, visiems šeimos nariam daugiau mažiau. Vaikam irgi. Visiems tada gydom nosis ir išmetam reptus iš jo šeimų. Tai po visą Airiją čia gramdo, Lina, ar po visą pasaulį? Manau, ne tik Airiją, bet šiaip tai, žinau, šiaip tai, emkim gaublę, ne, tą viršutinę dalis, va, taip, gal net iki pat Lietuvos, o taip, Vokietijos, tai šiek tiek irgi iki Vokietijos. Gal net iki manęs dasekė, taip kažkaip per pusę, va, to gaublio, ta ta eurozona, ta, ne, bet jina šiek tiek ir Amerikoje. Ir kažkaip Azijoje kažkiek eina, ne? Krapšto nosis visiem ir tikrina pasą, ne? Kas yra atsakingas už šitą operaciją, Lina? Barankinį plazminį. Žinok,
Afrikoje tikrai nekrapšto nosį, nes čia nėra chemtrailų. Taip, tenai. Šiukšlinai, tai kam jiems tada chemtrailus varyti, tai jie varo per šiukšlės, nu. Visai kas baterijas, padangas atveža, nu, tai taip. Daiktų načio. Gerai, tai dabar barankininkai daro šitą operaciją, ne? Tai dabar mes su visą hebra, kuriem nosius krapšto, žodžiu, atsibūdusi žmonėms šviesos kariai, varom pas tos barankininkus gerai, kviečiam galaktikos irgi iš viso tą konseilį, žinai, nu tą visą valdžią galaktikos, kas priklauso dėl visų va šito balanso išlaikymo, vienu žodžiu, kurie tas nu, planetas, žinai, čia. Nu, strategistai tie visi, kurie yra. Mm-hmm. Nu, ir einam pas tos barankininkus. Ir aš noriu informacijos, mes čia taikė tie, bet noriu informacijos, kam jūs draskot mūsų nosios gleivinės ir kas su ko čia yra susiję. Daug informacijos. Tiesiog tikina, vat, nosios gleivinės, visą įkvėpimą, net, at, kaip ant senelių, kas, nu, tiesiog kaip išsilaiko, gal tik tie tos dulkės, tos smardastą, ne, kažkokie tie tarp tų nosios gleivinių, kaip išsilaiko. Ai, tie nanorobotai sakė dar, ne? Aha. Nu, ir ką jie dabar, nu, ir kokie čia tyrimai dabar jau atėjo? Nu, tiesiog, kai apskaičiuoja, kiek yra norma, kiek gali daugiau kviep, kas įkvėpia daugiau, kas įkvėpia mažiau, tokia statistikas daro. Ir kiek dar reikia purkšti, ne? Tai dabar tų barankininkų, kuris čia pagrindinis barankininkas yra atsakingas už mūsų žemės va šito chemtrailių purškimą, barankininką šitą jau profesorių man pakviesk. Mhm. Kuris čia atsakingas? Plazminis čia, plazminiu? Taip. Aha. Kaip jis, kaip koks jis čia, chemikas? Alchemistas? Plazminis. Nu, jis, čia jisai nusprendžia, kiek man tų chemtrailų pilti? Ne, yra kažkoks irgi konseilis. Kažkoks komanda, ne, kurie nusprendžia, bet čia atskrenda, vat, tiesiog iš kažkur. Įvairius kitie, ne? Nu, tai davai, patenkam į tą komitetą. Dabar mes einam su tais ir patenkam į komitetą šitą visą. Nu, einam į tą vietą, kai jie sprendžia, atsisėdė prie apvalaus stalo, jie sprendžia, kiek žemė reikia purkšti chemtrailių. Aš noriu patekti į šitą jų komitetą. Mes ateinam, kaip, kadangi mes esam kosminės būtybės, ne? Mes turim teisę žinoti, kas deda visatoje galaktikoje ir mūsų žemėje. 3-2-1 mes patenkam į tą komitetą su mūsų irgi apsauga samurais visokys tenai ir išgrinai. Nu, ne visiškai patekome tą komitetą, aš padariau taip, kad pas juos, kaip kad yra toks apvalus stalas, ne? Ir ten stalo viduri toks yra kaip kompiuteris, ne? Aš padariau tai, kad mes darom per kompiuterį tą transliaciją. Nu, visą komandą. Gerai, o tai bet ten pasižiūrėsi jūs nukius, tai tokie. Gerai, aš supratau. Mm. Nelabai gražus vaizdėlė. Ne, bet tokie kažkokie net nežinau, kaip jūs apibūdinti. Tai aš įsivaizduoju vieną visokios rūšės. Čia iškui tokios galaktikos, virusinės galaktikos. Juodi kažkokie, tokie kaip ir šamo ūsai yra, bet ne šamo, tokie juoda, trumpesni. Okay. Ir kaip sraigius, tokie, žinai, įlenda ir sūlenda. Čia jau apšiai kitos nežinau. Civilizacijos, čia nauji hebrantai. Gerai, tai dabar žiūrė. Tada, biški tuos normalesnius, pavyzdžiui, vat, ten iš tos konglomerato, normalesnės būtybės, šviesos būtybės, kurios yra, kurios balansą išlaiko čia. Nu, čia yra du frontai, Alina. O drakai yra prie stalo? Ar drakai yra prie šito stalo komiteto? O, čia jau įdomu. Ne, kodėl čia skirtingos, liktai trys civilizacijos, bet po tris žmonės, ne? Ir du plazminiai, ir trys plazminiai. Čia visai įdomu, Lina. Čia. Tai dabar žiūrėk. Čia drakų nėra, ne? Drakai vadinas nesikiša į mūsų atmosferos naikinimą, griovimą arba purškimą. Čia yra kosminė kažkokia programa jau, ne? Kiek iš viso va, tokiose kosminėse programose, civilizacijų, kiek yra, kurios kišasi į mūsų va, žemės atmosferą, žemės va, šitą visą darinį? Nu, kažkokios 48 grupuočių. 48 grupuočių? Skirtingos, taip. 48 klanai, ne? Mm. Taip, jie.
Ar yra tarp jų? Bet visur pas tuos klanus naina plazminiai. Šitie plazminiai kaip kad tarpininkai su žemė ir tarp kitų civilizacijų. Aš taip supratau, Alina. Čia kaip įdomiai dabar tu varai, Alina, juodai. Dabar taip, gerai tada. O kur yra šviesos civilizacijos? Aš kiek supratau dabar šitie visi interferentai ir tos kitos civilizacijos, ne? Nes plazminiai yra interferentai. Jie patys negalvo, bet tos kitos civilizacijos vėl kažkokios įdomos būtybės. Jos, vienu žodžiu, jie pretenduoja į žemę, ne? Nevisiškai. Nevisiškai, gerai. Nelabai supratau, ko jie ten nori iš tų žemės. Tiesiog. Ką, nu tai dabar klausimą užduodam, dabar transliuojam per jų kompiuterį. Labą dieną, mes esam kosminės būtybės. Gyvenam žemėje. Norim jūsų draugiškai paklausti. Nu taip, kaip pasakyti, dėlą. Nu kakoja dėlą. Ką jūs norite iš mūsų žemiečių? Ką jūs norite iš čia? Nu, jūs abejo mus vadina kaip kokiam skrūzdėlėm. Ai, mes skrūzdėlėm? Mes kaip kokiam. Vos ne. Mešliukai, dabar mes pradėjom reikštis. O pipipipiecas, aha. Antiek buvom degradavę, dabar pradėjom žiūrėk reikštis, ane? Gerai. Mūsų skrūzdėlėm vadina, nes mes turim savo pasąmonę. Mes išėjom iš šaltinio, tai mes esam skrūzdėlės. Dėl ko į tokią diskriminaciją yra? Ne skrūzdėlė, kad žemės vat gyventojų skrūzdėlėm vadinami. Gerai. Kodėl yra tokia diskriminacija kosminėm būtybėm? Mes esam kosminės būtybės. Dėl ko užsitarnavom tokios diskriminacijos? Iš kažkokių kosminės būtybės, sako, esate ketėriniam kūnė. Fiziniam kūnė jūs esat skrūzdėlė. Fiziniam kūne esam bradegos, okei, supratau. O kas tom skrūzdėlėm pavertė? Ne jūsų čia buvo planas, jūsų eksperimentas? Jūs nori sunaikinti tas skrūzdėlės? Nu, kažkas to, gal, man atrodo, ateina taip informacija, kaip kad žinai, norėtų tiesiog tos visos žemės planetos be jokios gyvybės. Dėl kokios priežasties? Trūdo jums tą gyvybę? Kažkaip nori tos žemės, ne? Kažkaip aš nežinau, kažkaip planas tiesiog tą žmoniją pašalinti žemės ir kažkur perkelti kitą planetą. Marsas. Į Marso liną. Kažkur kitur. Ir Marsas ar Jupiteris, Jupiteris tada būtų su kitokiais. Ar Saturnas, ne Jupiteris. Su kažkuo akvalangais tokiais, ne, bet... Ai, nes ten nėra oro, ne? Kažkas to... Nes nebūtume pritaikyti ten reinkarnuotis. Tai dabar sakykit, tai palauk, gerai. Kai žemė atsirado tas gublis, nu čia labai čia kieta informacija. Kai žemė atsirado gublis ir kažkas tai nusprendė čia mus sukišti, ne? Čia dar nes kažkaip žemė labai palanki bet kokiai ta gyvybė, ne, viskam palankiai. Kaip kad atrodo ta žemė, tiesiog išskirtinė iš visų kitų planetų. Kaip kad žemė turi visko daug, o kitus, pavyzdžiui, neturi, ne? Neturi. Va, matai. Kaip kad viskas yra į viename, taip? Visi suinteresuoti žemė ir žemė visi gali integruotis lengvai, ne? Kažkaip tiesiog nori mus išstumti į kitas planetas, kad jie būtų žemė. Tai dabar gerai, tai vienu žodžiu palank. Gerai, o tai gerai, čia visi tie virusiniai, tos kiam 8 civilizacijos, kiam 8 tos komandos, kurie, kitų civilizacijų, kurie sprendžia žemės šią likimą ir taip toliau. O ką daro šitie šviesos būtybės? Jie nesiruošia čia kažkaip tai įsiterpti. Nu, kaip šiandien. Jų negali, ne, vat šitų jėdų kažkaip interferuoti, bet ties kažkaip vis tiek tos šviesosios būtybės kažkaip laiko frontą, ne, atrodo lik. Gerai, okei. Liks to vietų, karts nuo karto. Nes jie kitaip irgi duotų spindulių, tokių aukštų spindulių jiems, supranta, Lina? Nu tai reikia čia, nu tai karas būtų, supranti? Tik kažkokia karinė komanda tiesiog aplink žemę visada randasi, ne? Iš šviesos būtybė, ne? Nu taip, taip. Nes mes frontą turim laikyti. Nu vis tiek yra, nu tas balansas turi būti, Alina. Nu negali vien tik tai tie juoduliai viską padaryti, kaip jie nori. Ne, bet dabar dauguma tai juodulių paimta, ne, va, tą pusę. Kaip ir tas drakas sakė vakar.
Tai tu sako, reikia išlaukti tą ciklą, bet laikyti fundą. Supratau dabar. Bet vienas žodžiu, čia tos visos tos baisios būtybės, vienas žodžiu, suinteresuoti su žemėmis, ar ne? Taip. Ir jie vadinas visą teršia čia. Tos visus chemtreilius jie čia leidžia varo. Ir lietai, nes pas juos laiko neegzistuoja. Lina, taip, nu, kad šitą... viskas daroma išlėto, ne, kad tiesiog žmoniai nebebūtų palanku gyventi žemėje, kad žiūrėtų kaip išsineždinti gražiuoju iš žemės, ne, kad nebūtų jokių tarimų, bet gražiuoju išsil. Tiesiog daro taip, kad žemė nebebūtų palanki žmogui. Šakas. Nu, čia aišku, mes kalbam apie tūkstančius metų. Taip, taip. Nes mes nekalbam, kad viens, du, trys rytoj bus hebra, čia nesigazinti, kai klausotės mūsų hipnozės, ne, pavyzdžiui. Dabar Viktorija nepradėt panikuot, kad čia viskas mes išsimsim rytoj. Ne, bet čia jų yra planai, supranti, čia eina kalba apie milijonas metų, Lina, to žemės egzistencijos. Taip, bet jie sako, kad jie nori išmarinti žmoniją, ne, bet tiesiog daro visą, kad tiesiog žemė nebebūtų palanki žmogui. Kad tiesiog, nu va, nu, atsiras būdų, kaip pamažu taip ar taip jau bando tas navetės tokias daryti, a ne, kitas planetas artimas. Eik tu savo, tai kas čia mūsų laukia visuomenė, Lina? Tai tada kaip čia tą ciklą tai kaip čia tada tą ciklą reinkarnacijų pakeis triubas visi tas kitas visas planetas? Nu, vat kažkaip, žinau, bus viskas tai pervedama per... Tai, aš to sakau, Lina. Pergaminama. Tai įsivaizduoja, ką jie čia daro, Lina. Tai dabar jam žodžiu dar palauk, prie to plazminio vėl dar to kompiuterį grįžtam. Vadinasi, jūs laikot mūsų skrūsdėlę mane, fiziniam plane? Nu, bet skrūsdėlė madresavusi labiau mūsų, ne? Kaip suprasu, mūsų į tavę ir mane? Nu, mes ekrane matomės kaip skrūsdėlės, kaip mažai, ne? Tai mes, o tai sakyk, mesgi negalim dalyvauti komitete, ateit prie stalo, mes norėtumėm atsistoti ir pasirodyti, kad mes neskrūsdėlės. Su visais šarvais. Atsisėdam. Nepriėmė mūsų. Nu va. O tu kodėl jūs nenorit mūsų priimti? Čia jų atsit konfidencialį informaciją. O ko jūs milijonus metų lendat į mūsų konfidencialį informaciją? Jūs visą mūsų informaciją nuskaitėt nuo mūsų prigimimo. Jūs pavogėt mūsų pagal biometriją ir pagal mūsų akis, pagal smegenis ir mūsų pasąmonę nuskaitėt viską ir sudėjot į savo kompiuterius. Jūs mūsų energiją naudojat savo laivams skraidyti ir taip toliau. Ir dar mes esam skrūsdėlės jums? O ko dar norite, sako medalę? O tai kodėl jūs nesugebat iš savęs padaryti savo visą šitą? O kodėl mes turim save gadinti? O tai kodėl mus gadino tada? Tada, kad jūs generuoja daug energijos. Nu, matai, kaip gerai. Tai vadinasi, netokios jau ir skrūsdėlės esam. Aš vis tiek nesuprantu, Lina, žinok, sistemos. Vis tiek nesuprantu, kodėl virusiniai padarai turi didesnę persvarą žemėje. Nors ir yra ta kažkokia apsauga, žinai, iš tų šviesos. Nu, nes... taip, bet čia vat veikia per mūsų targį, va, visą tą ego, ne? Jie veikia ne tiesiog į žemę, bet mes patys ją gadinam, pažiūrėjom. Na, tai. Tai jie tuo ir žaidžia, ne, va šito? Žinau, tai sakau, jie mus taip gerai studijavo, kad mūsų pačius prieš mus nukreipė, supranti? Čia, žinok, taip reikia iš... Čia reikia dabar smazgus taip sumarkiai su, kad suprantu. Tai savo visus įkalčius, mat. Ir kaip supranti, tik mes dar žmonėje nesuprato, kad mus kažkas valdo iš tikrųjų eterinį erdvėj. Vat kai visi perprasim ir suprasim iš tikrųjų tikrą žaidimą, pamatysim, vat su atmerktom akim be hologramom, visą vat šitą, ką tu dabar matai, hipnozė, Lina, ką mes vat žinom, visą šitą sistemą, gal žmonija pradės mąstyti kitai. Nes šiuo metu... Reikės daug laiko. Nu va, Lina, vat tai ir čia ir yra prabudimas. Supratimas, kas iš tikrųjų mes tokie esam. Vat kur yra didžiausia problema. Va čia ir yra problema mūsų, kad iš mūsų daro, ką nori.
Tai vat reikia šitos edukacijos, telepatinės. Čia šakės, kas yra, Lina, čia šakės. Dabar gerai, Viktorija, kai viską žiūri, ką jinai mano, vat pagal jos protą, nu ką jinai dabar mano, koks planas? Na kažkas dar čia išlindo, ne, va tą visą. Gerai, kai aš polinu. Mhm. Atrodo, kad ant žemės kažkokie, žinai, kaip ta armonikos tie apvalus tokie. Ne akordiono, bet armonikos tie apvalus. Burbuliukai, kurie spondo. Burbuliukai. Taip. Ne klavišai, bet tie burbuliukai. Aha. Atrodo, kažkoks va toks tinklas padarytas iš tokių burbuliukų, bet at, kaip, va, pavyzdžiui, kaip Viktorija buvo uždėtas ant jos va tos spindulio, ne? Taip atrodo, kad taip pat daug žmonių va taip uždėtas tokios, tie burbuliukai, tie klavišai tokie, ne? Ir jos spondo. Būtent, kad va, bet tas gal susijungimas su kosmosu nebūtų, kas būtų tas robotizavimas, ne, manipuliacija. Nu, gerai, aha. Toks kaip kilimas uždėtas ant tos visos žmonės. Tai dabar kviečiam visus prabūdusius, kurie neturi tų burbuliukų. Mes neturim tokių. Mes ar net neturim tokių burbuliukų? Nematau, mums savęs atrodo, jeigu žiūri viršų, nematau. Pastavėkinė. Aha. Tai vienu žodžiu, tie žmonės, kurie jau prasibūdė, pavyzdžiui, nebeturi burbuliuką, ne? Ne, arba jeigu turi, tai labai toli kažkur, žinai. Tai gerai, mes visą tą tinklą dabar sunaikinam, Alina. Čiagi viskas eterinė, tai yra tas tinklas, ne? Taip. Ne fizinė eterinė, nu tai va, davai, tvarkam eterinė, tai sunaikinam tą visą tinklą, okei. Okay. Milijoną metų į priekį uždarom. Taip. Visio panaikinam ir duodam jam iliuziją, kad jis dar yra 3-2-1, išmetam nuo visos žmonijos telepatinių kanalų, atidengiam su kosmosu telepatiją. Pažiūrėk, ar dabar žmonės pradėjo susijunginėti su kosmosu. Taip. O taip kaip šauna, kaip strėlis, kaip fėja ir verkai. Ir visiems informaciją metam. Tai taip, dabar žiūrėk, va, nu ką dabar tada Viktorija mano? Trina ranką. Tai dabar žiūrėk, Alina, vienu žodžiu, nu sakau, aš tau sakau, arba čia reikia vieningai kažkaip daryti ir kažką čia konspektuoti ir daryti, mokintis, kad suprasti iš tikrųjų, kas čia daros, kad mėlėjai iš tikrųjų jūs suprastumėt, kas čia su mum daro. Bet ant tiek yra daug iliuzijų, ant tiek yra daug iškreiptos informacijos, ant tiek yra daug dalykų, kad labai yra sunku dabar atstatyti viską į vieną vietą, teisyklingą vietą. Supranti, Alina? Taip. Dėl to jie ir naudojasi. Nes pas mus yra chaosas totalus fiziniai plotmiai. Fiziniai plotmiai totalus chaosas. Nėra visiškai harmoningo ėjimo. Visiškai. Varant? Netgi, pavyzdžiui, tie, kurie dvasiniai yra tibėti, užsidarėte vienuolį ir taip toliau, netgi ir jie yra su hologramom, netgi ir jie yra iškreiptais veidrodžiais. Ir eina į visokius egregorius, į visokias nesamnės. Gyvenam, aš nežinau, kur Alina čia ta... Aš nesuprantu, čia kažką dedas iš jūsų lapščių. Nežinau. Ir kitos civilizacijos. Ir kitos civilizacijos mus taip valdo. Ir kodėl vat, kitos civilizacijos turi teisę vat, taip mus valdyti ir vadinti... Nes nori žemės. Nes nori žemės. Tai ką vadinasi, yra kas neužtenka planetų tokių? Nu, nėra tokių tokių planetų kaip Žemės. Šokai. Ir atrodo, kad Žemė turi viską, ne? Visko turi. Nu, tikrai, kad visko turi, žinok, ir demonų, ir demonų, ir pragarų. Gerai, grįžtam tada prie Viktorijos dabar. Kur mes ten buvom, dėl nosės sustoja, ne? Tai va čia mm-hmm. nuo tos nosės ir viskas prasidėjo, ką jie čia dar.